anticiklonus. Tad ir Baltijos regione galop lietus rims palengva. Kanarų salose rytoj 30 laipsnių, tačiau debesuota. Hurgadoje saulė ir 29 laipsniai. Antalijos pakrantėse bus apie 26, Romoje saulė ir 25, Barcelonoje 23 šilumos, Paryžiuje saulėta ir 23, šilta rytoj ir Londone bei Berlyne, Varšuvoje debesuota ir 18 laipsnių. Į rytus nuo Baltijos ir vėsiau ir lietinga. Lietuvoje orus pradės lemti stiprėjantį aukštos lėgios rytis. Artimiausią naktį dar daug kur palis rytiniuose rajonuose silpnai. Vėjas vakarinių krypčių, kai kur vėjo gūsiai sieks 15-17 metrų per sekundę. Numatoma temperatūra nuo 8 iki 12 laipsnių šilumos. Sekmadienio dieną Vilniuje, Panevėžio apylinkėse ir pietiniuose šalies rajonuose dar bus apniukę. Veikiausiai čia ir palis. Kaune, šiaurės rytiniuose aukštaitijos rajonuose palis Utena, Ignalina, Zarasus jau bus giedriau. Na, o Žemaitijoje bei Pajūrėje rytoj tikėtina daugiausia saulės. Dėl Baltijos jūros įtakos Klaipėdoje ir naktį ir dieną kiek šilčiau negu kitur. Rytoj dienojus Vilniuje termometrai rodys 13, Kaune ir Klaipėdoje 14 laipsnių šilumos. Poryt pirmadienis lėgis dar labiau auks, lietaus debesis stumdamas toliau nuo Lietuvos. Žymesnio lietaus jau neprognozuojama. Vakarų pietvakarių vėjas aprims naktį, kai kur galimas rūkas. Temperatūra naktį kris iki 6-11, dieną šils iki 16-19 laipsnių šilumos. Antradienį anticiklonas trauksis artės, naujas ciklonas iš vakarų, naktį žymesnio lietaus dar nebus, na, o dieną vietomis didesnė tikimybė vakarų Lietuvoje trumpai palis, pūs vidutinio stiprumo vakarų vėjas, naktis bus šilta 12-13 laipsnių, o dieną šils iki 14-16 laipsnių. Taigi galop prognozė palanki ūkininkams, na ir visiems, kurie pasilgo laisvalaikio gamtoje. Jei trumpai, bus sausiau ir giedriau. Na, o kol kas pavartykime jūsų nuotraukų albumą. Čia TV3.